Kampas tarp susikertančių plokštumų. Šios pamokos uždaviniai yra apibrėžti, kas yra kampas tarp susikertančių plokštumų. Vaizdžiai nubrėžti sąlygą atitinkantį brėžinį, galite ir pasigaminti jo maketą. Rasti kampą tarp susikertančių plokštumų 5, 6, 7 užduotyse. Ir kaip rasti kampą tarp plokštumos alfa ir plokštumos beta. Jeigu jos abi dvi kertasi tiesėje AB, nubraižame plokštumą gamą, kuri yra statmena tiesiai AB. Gamą su alfa kertasi tiesė EC. Gamą su plokštumą beta kertasi tiesė ED. Kampas CED, pažymėjau aš jį raidelę FI, ir yra kampas tarp plokštumų alfa ir beta. Žymisi štai taip. Bendrinkime, kaip rasti kampą tarp plokštumų, kurį vadinsime dvisieniu kampu. Kampo briaunoje pažymėkime tašką. Iš to taško nubrėžkime statmenį tiek vienoje plokštumoje, tiek kitoje plokštumoje. Kampas, kurį nuspalvino mėlynai, ir bus kampas tarp dviejų šitų statmenų, tai yra ir tarp plokštumų alfa ir beta. O išduotis. Brėžinyje yra pavaizduotas kubas. Reikia rasti dydį tarp plokštumų A, B, C, D ir D, D1, C1, C. Šis kampas bus mūsų kampas C1, C, B, o tai bus 90 laipsnių. O jeigu ieškosime kampo tarp plokštumos ABCD ir plokštumos ABC1, D1, raudonai aš ją nubraižiau, tai reiškia, mums reikės susirasti kampą C1, BC. Žinodami, kad mano B, C, C1, B1 yra kvadratas, tai mano ieškomasis kampas yra 45 laipsniai, nes kvadrato įstrižainės dalina kampus pusiau. Mes turime taisyklingą keturkampę piramidę, todėl žinau, kad ABCD yra kvadratas. Sako, kad pagrindo briauna yra 10 cm ilgio, o šoninė briauna yra 10 šaknų iš dviejų. Prašo surasti apotemos SM ilgį. Pasikartokime, apotema yra statmuo šoninėje sienoje. SM, kurio mes ieškome, yra stačiame trikampyje SMC. Todėl galėsime sakyti, kad SM, pritaikius Pitagoro teoremą, yra 10 šaknų iš dviejų pakeltą kvadratu minus MC, kuri bus 5 cm ilgio kvadratu. Suskaičiavus gausime 5 šaknis iš 7. Čia buvo dalelė A. Dabar ateinu prie dalelės B. Jeigu prašo apskaičiuoti kampo SMO dydį, man reikia nagrinėti trikampį SOM, kuris yra status. Tame trikampyje aš žinau, SM mes radome yra 5 šaknys iš 7. Reikia rasti dar kurį nors dydį, o tai yra OM, kuris yra taip pat pusė kraštinės 5. Todėl norint surasti kampą SO, SMO, reikės prisiminti kosinuso apibrėžimą, kad
Jei tą kampą pažymėsiu alfa, kosinusas alfa, tai yra kampo SMO, dydis yra lygus statinis esantis prie kampo padalintas iš įžambinės. Mes gauname, kad kosinusas alfa yra 5 padalintas iš 5 šaknių iš 7. Tai yra 1 padalintas iš šaknies iš 7. Kadangi prašė rasti to kampo dydį, reiškia rašysiu, kad alfa yra ark kosinusas vieneto padalinto iš šaknies iš 7. O norint surasti, kokį kampą sudaro piramidės šoninė siena su pagrindu, tai ir bus tas pats atsakymas. Piramidės šoninė siena su pagrindu ir sudaro kampą SMO, kurį mes ką tik ir radome. Panaikinsiu racionalumą. Čia bus atsakymas. Tad aš manau, padarysite savarankiškai, sustabdykite, pasitarkite. Užduotį atlikime draugė. Nagrinėjus statųjį trikampį ACB. Pažymėta, kad kampas C yra status. Statinių ilgiai yra 20. AC pažymėsiu 20 ir CB pažymėsiu yra 15 centimetrų ilgio. Per įžambinę, o įžambinė mūsų yra AB, yra nubrėžta plokštuma alfa. Su trikampio plokštuma, sako, jinai sudaro 30 laipsnių kampą. Naudodamiesi trijų statmenų teorema, įrodykime, kad mūsų EM yra taip pat statmena AB, nes čia yra nubrėžta ir parodyta, kad CM yra su AB statmena. Mes sakome, kad CM yra pasviroji nubrėžta į plokštumą alfa. Jeigu jinai yra statmena plokštumoje esančiai tiesiai AB, tai ir jos projekcija taip pat turi būti statmena tiesiai AB. O ME yra projekcija todėl, kad CE yra statmena į plokštumą alfa. Jungiant taškus M ir E, mes gauname atkarpos MC projekciją plokštumoje alfa. Dabar norėdami paaiškinti, kodėl kampas CME yra kampas tarp trikampio ABC plokštumos ir plokštumos alfa, man užtenka tik pasakyti, kad čia yra statu, pasvirosios projekcija EM, yra statmena į tiesį AB, todėl šitas kampas, žinau, yra 30 laipsnių pagal sąlygą. Jeigu prašo apskaičiuoti atstumą nuo taško C iki plokštumos alfa, reiškia prašo rasti CE, kurią pažymėsiu X raidę, tai man reikės nagrinėti trikampį CEM, kuris yra status, ir prisiminti, kad statinis, esantis prieš 30 laipsnių kampą, yra lygus pusiai įžambinės. Vadinasi, mums reikia surasti tik tai MC. MC yra trikampio ACB, kuris yra status. Aukštinė nubrėžta į įžambinę. Jeigu mes ieškome aukštinės, lengviausia pritaikyti yra ploto formulė to trikampio. Trikampio plotas yra lygus statinių sandaugos pusiai arba AB padauginta iš MC ir padalinta iš 2. Vadinasi, jeigu mes turėsime AB, o ją galime rasti pritaikę Pitagoro teoremą, tai mes iš šitos lygties galėsime drąsiai rasti, kam yra lygus MC. Sėkmės pabaigiant spręsti. Įdėjau dar du pavyzdžius, kurie yra su sprendimais. Paskaitykite, pabandykite patys padaryti, o po to pasitikrinkite, ar teisingai gavote.
Štai čia antrasis pavyzdys. Užduoti pabandykime padaryti drauge. Stačio lygio šonio trikampio ABC pasižymiu, kad mano statiniai AC ir CB yra vienodi. Įžambinė AB yra plokštumoje alfa. Statinis AC yra pasviręs 30 laipsnių kampu į plokštumą alfa. Prašau apskaičiuoti kampą tarp plokštumų ABC ir alfos. Norint jį surasti, aš turėsiu nubrėžti dvisienį kampą, kurį sudaro tos abi plokštumos. Raudonai aš jį nusibraižau, man reikia štai šito kampo alfos. Pažymiu, kad mano CE yra statmenai tiesiai AB ir EF taip pat yra statmena į tiesę AB. Todėl ir pažymiu, kad kampas, kurio man reikia rasti, alfa, ir yra kampas CEF. Jis yra trikampyje CFE, kuris yra status. Reiškia, norint surasti kampą alfa, man reikia iš to trikampio turėti arba CE, arba EF, arba CF. Du dalykus iš šitų trijų. Aš nagrinėju pirmoje eilėje trikampį AFC, kuris yra status. Žinodama, kad kampas A tame trikampyje yra 30 laipsnių, galiu pasakyti, kad jeigu aš pažymėsiu, kad mano CF yra raidelė A, tai AC bus dvigubai ilgesnė. Tai yra 2A. Žinau, kad trikampis yra lygiašonis, todėl galiu parašyti, kad ir CB yra tokio paties ilgio. Dabar iš trikampio AEC, kuris yra taip pat status, aš noriu susirasti, kokio ilgio yra CE. Žinau, kad trikampis yra status ir lygiašonis, tai CE, AE ir EB yra visos trys vienodo ilgio. Nes kampas A ir kampas B stačiame lygiašoniame trikampyje yra po 45 laipsnius. Todėl, norint susirasti, tarkime, AE iš trikampio AEC, kuris yra status, aš galiu pasakyti, AE pažymėsiu X raide, tai X kvadratu plus ACE, tai irgi X kvadratu, yra lygu 2A pakeltos kvadratu. Gauname, kad 2X kvadratu yra lygu 4A kvadratu ir iš čia X pas mus yra A šaknis iš dviejų. Todėl sugrįžtame atgal prie trikampio CFE, kuris buvo status, ir štai šitoje vietoje parašau, kad sinusas kampo alfos yra statinis prieš kampą CF padalintas iš įžambinės, tai yra iš EC. Kadangi CF pas mus buvo pažymėtas A raide, o EC mes gavome A šaknį iš dviejų, tai galime rasti, kad mūsų alfa A raidė susiprastinus yra arksinusas vieneto padalinto iš šaknies iš dviejų, o tai yra 45 laipsniai. Štai čia ir yra mūsų uždavinio atsakymas. Jis prašo apskaičiuoti tetraedro dvisienių kampų tangentus. Nepamirškite, kad tetraedras tai trikampė piramidė, kurios visos keturios sienos yra lygiakraščiai trikampiai. Reiškia, visos briaunos yra vienodo ilgio. Dvisienis kampas, kurio aš ieškosiu, papildo brėžinį, bus kampas AED ir mums reikės rasti to kampo
tangentą. Nepamirškite, kad CE, EB yra vienodo ilgio. Padarykite tai savarankiškai. Ir štai dar jums 4 užduotis. Susistabdykit kas kart ir savarankiškai jas išspręskite. 2 užduotis. 3 užduotis. 4. Sėkmės!